Vardant Dievo, Tėvo ir Sūnaus ir Šventosios Dvasios. Amen. Ramybė Jums. Tau, ganytojau. Mėly visi susirinkusieji, nuoširdžiausiai sveikinu. Pirmiausia, tuos, kurie pasiruošę priimti Šventosios Dvasios dovanas per sutvirtinimo sakramentą, taip pat sutvirtinimo globėjus, visus sutvirtinamųjų šeimų narius, draugus, artimuosius. Ir visus jūs kviečiu jungtis į bendrą maldą, ypatingai savo maldą užtariant pas Viešpatį, prašant jo malonių tiems, kurie priims sutvirtinimą, kad ir šiandien praturtinti Dievo dovanomis būtų džiugus, tvirtesnė tikėjime ir kartu tolimesnėme gyvenime, soje gyvenimo kelionėje išliktų ir žmonėms, ir Dievui artimais, ir gerai žmonėmis. Pradėdami šią šventą auką, kaip įprasta, Dievo akivaizdoje sužadinkime gailestingumą, apgailėkime kasdienybės netobulumus, prašykime, kad mūsų širdis ir sąžinės jis nuvalytų, nuskaidrintų. Prisipažįsto visagaliam Dievui ir jums, broliai ir seserys, kad labai nusidėjau mintimis, žodžiais, darbais ir apsileidimais. Esu labai kaltas. Todėl prašau švenčiausiąją mergelę Mariją, visus angelus ir šventuosius, ir jūs, broliai ir seserys, melsti už mane Viešpatį Dievą. Te pasigaili mūsų visagalis Dievas ir atleidęs kaltes te nuveda mus į amžinąjį gyvenimą. Melskimės. Visagali gailestingasis Dieve, suteik malonę, kad šventoji dvasia nužengtų ir apsigyventų mumyse ir padarytų mus savo garbės šventovę. Prašome, per mūsų Viešpatį Jėzų Kristų tavo Sūnų, kuris būdamas Dievas su tavimi ir šventąja dvasia, gyvena ir viešpatauja per amžius. Amen. Prašom atsisėsti dabar. Ir švento rašto skaitinių Dievo žodžio pasiklausysime. Visi pasidarė pilni šventosios dvasios ir pradėjo kalbėti. Skaitinys iš apaštalų darbų. Atėjus sekminių dienai, visi mokiniai buvo drauge vienoje vietoje. Staiga iš dangaus pasigirdo ūžesys, tarsi kilus smarkiam vėjui. Jis pripildė visą namą, kur jie sėdėjo. Jiems pasirodė tarsi ugnies liežuviai, kurie prasilyja nusileido ant kiekvieno iš jų. Visi pasidarė pilni šventosios dvasios ir pradėjo kalbėti kitomis kalbomis, kaip dvasia jiems davė prabilti. Jeruzalėje gyveno maldingų žmonių ir įvairių tautų. Pasigirdus tam ūžesiui, subėgo daugybė žmonių. Jie didžiai nustebo,
kiekvienas girdėdamas savo kalbą juos kalbant. Lik nesavi ir nustėrė jie klausinėjo. Ar gyva šitie kalbantis nėra galilėjiečiai? Tai kaipgi mes kiekvienas juos girdime savo gimtają kalbą? Mes partai, medai, elamiečiai, mezopotamijos, judėjos ir kadokijos, ponto ir azijos, frigiotos ir pamfilijos, egipto bei libijos pakraščio ties skiria gyventojai, ateiviai, romėnai, žydai ir prozelitai, kretiečiai ir arabai. Mes visi girdime juos skelbiant įstabius Dievo darbus mūsų kalbomis. Tai Dievo žodis. Thank you.
Viešpats su jumis. Ir su tavimi. Pasiklausykime gerosios naujienos Šventosios Evangelijos pagal Joną. Pirmosios savaitės dienos vakare durims, kur buvo susirinkę mokiniai, dėl žydų baimės esant užrakintoms, atėjo Jėzus, atsistojo viduryje ir tarė: ramybė jums. Tai pasakęs, jis parodė jiems rankas ir šoną. Mokiniai nudžiugo išvydę Viešpatį. O Jėzus vėl tarė: ramybė jums. Kaip mane siuntė tėvas, taip ir aš jūs siunčiu. Tai pasakęs, jis kvėpė juos ir tarė: imkite šventąją dvasę. Kam atleisite nuodėmes, tiems jos bus atleistos. Kam sulaikysite, sulaikytos. Girdėjome Viešpaties žodį. Atsisėskime visi. Džiaugsmingai mes švenčiame mūsų parapijos 90 metų sukaktį, taip pat titulinius atlaidus, bažnyčios titulą Marijos gimimo šventę, kuri buvo iš tikrųjų vakar. O šiandien tą šventę vainikuoja nuostabi kita šventė kartu su šiuo šventimu. 25 šiandien čia esantys kandidatai, jaunuoliai, jaunuolės ir keli suaugę jau žmonės priims sutvirtinimo sakramentą, šventosios dvasios dovaną, kuri padarė apaštalus drąsiais. Tad visi pasilikite sėdėti, bet kandidatus kviečiu atsistoti ir pasirodyti vyskupui dar kartą. Pasistokite visi. O mes visi juos pasveikinkime. Jūsų ekscelencija, šie jauni žmonės stropiai ruošiasi priimti per jūsų rankas ir per bažnyčios palaiminimą šventosios dvasios dovanas. Manau ir liudiju, kad jie yra verti to. Dėkoju su klebonui, kunigu Jauniui, už pristatymą šių šviesiai, viltingai nusiteikusių kandidatų priimti ypatingas Dievo dovanas. Ir toliau po švento rašto skaitinių keliomis mintimis apmastykime tai, ką mums Dievo žodis kelbė, tai, kas šiandieną mūsų susibūrime būtų svarbu. Tik išklausėme Evangelijos skaitinio. Viešpats Jėzus po kančios ant kryžiaus, po mirties prisikėlęs, dar kaip pabrėžta durims, esant užrakintoms, atsiranda tarp mokinių ir prabyla į juos: ramybė jums. Kai mes susidurime su kažkuo, ko nepažįstame, bet mums tai gali sukelti nemažų rūpesčių, kas yra didelės galios, mums gali kilti ir nerimas, ir baimė. Ir Viešpats Jėzus, kuris buvo su mokiniais kartu, jo akivaizdoje darė ypatingus stebuklus, net mirusius prikeldavo, ligonius gydydavo, piktasias dvases išvarydavo. Staiga atsiradęs tarp mokinių po tos dramos nukryžiavimo ir mirties Golgotoje, pirmiausia, pasveikina mokinių žodžiais: ramybė jums. Mokiniams tikrai buvo daug įvairių išgyvenimų, sudėtingų, ir čia net Evangelijos ištraukoje paminėta baimė. Tai pasveikinęs juos, jis pirmiausia parodo, kad tai tikrai jų mokytojas Jėzus, žiūrėkite, žaizdos. Ir vėl taria: ramybė jums. Ir mes, kai savo dvasinėje kelionėje, tikėjimo kelionėje, susitinkame su Viešpačiu, ar maldoje,
ar šventoje liturgijoje, ar kažkokiose gyvenimo aplinkybėse mus labiau paliečia Dievo malonės dvasinis įkvėpimas, mums gali taip pat kai kada kilti ir nerimo, baimės, Dievas toks galingas. Pravartu tada prisiminti šį du kartus pakartotą Jėzaus pasveikinimą išsakytą mokiniams. Ramybė jums. Dievas tas, kuris atneša ramybę, sutaikinimą, kuris nenori mūsų bauginti ir gąsdinti, nors yra ypatingai galingas, be ribų yra jo gale. Ir jis leidžia mums turėti tą vadinamą pagal Paulių įsūnystės dvasę, kad mes galime būti jam taip artimi, kaip šeimos nariai. Tuo pačiu turime suprasti, kad Dievui, galybių viešpačiui, tinka ir dera taip pat pagarba ir kad mūsų santykis su juo, nors ir neturėtų turėti didelės baimės, kuri mus tiesiog paralyžuotų, bet kartu skatina pagarbiai, ne kaip nors atmestinai, abejingai, nerūpestingai žvelgti į susitikimą su viešpačiu. Senajame testamente yra tokia labai graži įžvalga. Baimė yra išminties pradžia. Išminties, kuri padeda pažinti Dievą. Dabar pereikime šiame apmąstyme prie pirmojo skaitinio iš Apaštalų darbų knygos. Jis kaip tik mums atpasakoja, kas vyko pirmųjų sekminių dieną, kai mokiniai jau po Jėzaus dangun žengimo, po prisikėlimo ir po to, kai viešpats jau paliko savo mokinius, atsiunčia globėją, šventąją dvasę, kurį ir žadėjo atsiųsti, kad ją gautų, mokiniai ruošėsi, meldėsi, buvo drauge. Ir čia pasakojame tame skaitinyje, kad buvo pasigirdęs ir labai stiprus ūžesys, ir kilęs stiprus vėjas, smarkus vėjas, ir visa tai pripildė visą namą. Ir matyt dar aplinkinės erdves, kad dėl to didelio triukšmo, dėl to vyksmo, į aikštę čia pat šalia tų namų subėgo daugybė žmonių. Keletas tūkstančių. Nelabai ten ką daugiau ir buvo toje Jeruzalėje tuo metu. Tai nebuvo toks miestas kaip Čikaga šiandieną. Žinoma, tuo metu Čikagos turbūt visai nebuvo, ar ne? Taigi viskas keičiasi pamažu gyvenime. Ta Dievo malonė, nužengusi tokiu ypatingu būdu, pasitarnavo tam, kad sukviestų daugybę žmonių. O apaštalai, kurie buvo užsisklendę, užsidarę, bijojo, nežiūrint, kad viešpats jau jiems linkėjo ramybės prieš tai, staiga pasikeitė šventosios dvasios veikimas, juos visiškai perkeitė. Ir čia pat, atidarė duris, išėjo į aikštę susitikti su tais žmonėmis ir drąsiai prabilo jiems. Vyko dar nuostabesni dalykai. Ne tik apaštalų baimė išnyko, jie taip taikliai kalbėjo, dėstė mintis tie nemokyti vyrai, žvejai, muitininkai. Ir susirinkę daugybės tautų žmonės, čia išvardėjama 14 kalbinių grupių, stebėjosi, kad mes visi juos suprantame, kalbant. Tai patinka šventosios dvasios dovana, kad ne tik žodis būtų įtaigus, bet nesimokius visai tų kalbų, visi girdėjo, lyg būtų kalbama jų gimtaja kalba. Tai šiek tiek akcentuoju dėl to, kad mes suprastume, kad šventosios dvasios veikimui nėra ribų. Viešpats pagal tai, kas reikalinga, teikia tas malones. Bažnyčia išskiria tas pagrindinės svarbiausias mums mūsų gyvenime 7 šventosios dvasios dovanas, kurias tikriausiai jūs aptarėte pasiruošimo programoje.
Taip pat Dievo malonė veikia dar plačiau ir gydančiai, ir sustiprinančiai. Ir suteikus sutvirtinimą, bažnyčia jau sako, teigia, jūs esate tie, kurie galite dalinti savo tikėjimu, jį liūdyti, nebijoti, kaip anuomet apaštalai. Ir dar grįžtant prie pirmųjų sekminių, tas Dievo malonė šventosios dvasios veikimas buvo toks stiprus, kad visi ten susirinkusieji, ta daugybė žmonių, įtikėjo tuo, ką skelbė apaštalai, priėmė Kristų ir ta diena laikoma bažnyčios, Kristaus bažnyčios pradžia. Pasitikėkite šiomis Dievo dovanomis įvairiose gyvenimo situacijose, tik labai svarbu, jų kaip nors neužkonservuokit, neuždarykit į šaldytuvą. Žinot, kad maistas nesugestų, tas, kurį galima atvėsinti ar neršaldyti jau šaldiklyje žemesnėje temperatūroje, jis ilgiau išsisaugo. Tačiau jeigu jis yra užšaldytas, jo nenaudojame. Jis tampa nenaudingas tol, kol jo nepaimsime iš šaldytuvo ar šaldiklio. Taip ir su Dievo dovanomis. Labai svarbus vienas principas bendrystėje su Dievu. Viešpats ypatingai gerbia mūsų laisvą valią. Ir jeigu mes tas Dievo dovanas užšaldome, užkonservuojame, tai jos taip ir būna, jos yra. Bet mumyse neveikia, nepasireiškia, nes viešpats prievartos mums netaiko. Ir laukia, kol mes atversime savo širdį, sakysime, viešpatie, noriu, kad tos dovanos padėtų, kad jos veiktų. Ir jos pamažu, jeigu nuolat prašysite viešpaties, kad ir labai paprastai žodžiais, be baimės, su ramybe, su pasitikėjimu, jos pamažu skleisis. Ir kai žvelgiame į nuoširdžiai tikinčių žmonių gyvenimą, kurie bendradarbiauja su tomis Dievo dovanomis, tai būtų galima pasakyti, matome, jog jų viduje nėra konfliktų, nėra įtampų, nėra pykčio, kad jie sugeba su kitais maloniai bendrauti. Žinoma, būna įvairių pagundų, išbandymų, kad mes tvirtesni būtume, bet kiek reikia viešpaties maloniai švelniai, mus nebaugindama, negąsdindama, pamažu leidžia išsiskleisti tiems geriesiems dalykams mūsų viduje ir visame mūsų gyvenime, mūsų mintyse, žodžiuose, darbuose. Ir tai yra viso gyvenimo bendradarbiavimas su viešpaties malonėmis. Per taip pat darbą, triūsą, pastangas, studijas, išbandymus. Nuoširdžiai linkiu visiems priimantiems sutvirtinimą šiandieną ir tiems, kurie jau jį priėmė, anksčiau neužkonservuoti, neužšaldyti tų Dievo dovanų. Prašyti viešpatį nuolat maldoje, kad jos jumyse skleistųsi, būtų jums palaima, padėtų būti mielais, gerais, atsakingais, Dievą ir žmonės mylinčiai žmonėmis. Meilė išsiskleidžia taip pat šioms dovanoms veikiant. Įvairiai kiekvienam amžiaus laipsnį kitaip. Tai pasireiškia ypatingai santykiuose su kitais žmonėmis, su artimiausiais žmonėmis. Ta meilė, kuri pamažu turi vis daugiau kantrumo, pasiaukojimo, geranoriškumo, tiesiog tokio vidinio stimulo troškimo padėti kitiems, daryti gerą kitiems. Ir tai yra tikrai nuostabu. Tai perkeičia ne tik tą žmogų, bet ir visus aplinkinius. Viešpats te stiprina, te laimina jūs kasdienybėje, o jūs priimkite jo dovanas su dėkingumu, atsakingai ir jomis naudokitės. Amen.
Visus pasiliksiu konfirmantus ir globėjus kviečiu įsirikiuoti lygiai taip, kaip atėjome į šventąsias mišes po du ir sustoti vidury bažnyčios. Maždaug laikykime kokį metrą tarpo vieni nuo kitų. Kol čia vyksta tas išsirikiavimas, aš trumpai pristatysiu tą sutvirtinimo sakramento apeigas, kurios tuoj pat prasidės. Pirmiausia, jų metu yra krikšto pažadų atnaujinimas, į kurį taip pat įjungiamas ir tikėjimo išpažinimas pateikiant klausimus. Vyskupas kreipsis į jus pirmųjų klausimų. Klausdamas, ar atsižadate piktosios dvasios įtakos jūsų gyvenime, ne tik priimant į sutvirtinimą, ne tik globėjai, bet visi čia susirinkusieji, drąsiai ir tvirtai atsakykite į šį ir kitus klausimus. Į pirmąjį, atsižadėdami blogio dvasios įtakos, atsakome atsižadu. Į kitus klausimus, kurie taip pat nusako ir tikėjimo turinį, atsakome tikiu. Tada seks trumpa malda už priimančio sutvirtinimą ir po jos kiekvieną jų paženklinsime šventu aliejumi chrizmą, patepant kaktą ir kartu uždedant ranką ant galvos palinkint ramybės. Jau atrodo pasiruošėme, junkimės į krikšto pažadų atnaujinimą. Mielieji, ar atsižadate piktosios dvasios jos darbų ir vilionių? Atsižadu. Ar tikite į Dievą Tėvą visagalį dangaus ir žemės sutvėrėją? Tikiu. Ar tikite į Jėzų Kristų, vienatinį jo sūnų mūsų viešpatį, gimusį iš mergelės Marijos, nukankintą ir palaidotą, o paskui prisikėlusį iš numirusių, ir sėdinti tėvo dešinėje. Tikiu. Ar tikite į šventąją dvasę, viešpatį gaivintoją, kuris sekminių dieną nužengiant apaštalų, o šiandien sutvirtinimo sakramentu bus suteikta? Tikiu. Ar tikite į šventąją visuotinę bažnyčią, šventųjų bendravimą, nuodėmių atleidimą, kūno iš numirusių prisikėlimą ir amžinai gyvenimą. Amen. Tikiu. Toks yra mūsų tikėjimas, toks yra katalikų bažnyčios tikėjimas, kurį skelbėme džiaugdamiesi Jėzuje Kristuje, mūsų viešpatyje. Amen. Malda už sutvirtinamuosius. Visa gali Dieve, mūsų viešpaties Jėzaus Kristaus Tėve, kuri šiuo savo tarnus atgimdė iš vandens ir šventosios dvasios, išlaisvindamas juos iš nuodėmės, įkvėpk jiems šventąją dvasę gaivintoje ir suteik jiems išminties ir supratimo dvasę, patarimo ir tvirtumo dvasę, pažinimo, maldingumo ir pagarbios tavęs baimės dvasę. Prašome per Kristų mūsų viešpatį. Amen. Amen. Globėjai, dabar apkabinsite prieidami prie vyskupo savo su globotinį arba sutvirtinamai per pečius gražiai. Dešinė ranka. Thank you.
Nuostabu.
Mėlyje, melskimės visagaliam Dievui, padrasinti, sustiprinti, tebūna vieninga ši mūsų malda, kaip vieną tikėjimą, viltį ir meilę mums įkvėpė jo šventoji dvasia. Į bendrą maldą junkime žodžiais, tave melčiame, išklausyk mus viešpatie. Maldaukime viešpatį Dievą už tikinčiuosius, kurios šiandien sutvirtino šventoji dvasia, kad gyvų tikėjimų ir veiklę meilę jie visuomet liūdėtų viešpatį Kristų. Tave melčiame, išklausyk mus viešpatie. Maldaukime viešpatį Dievą už tėvus ir globėjus, kad tuos, už kurių tikėjimą jie laidavo žodžių ir pavyzdžių nesiliautų skatinę, žengti Kristaus pramintų taku. Tave melčiame, išklausyk mus viešpatie. Maldaukime viešpatį Dievą už jo šventąją bažnyčią, drauge su šventoju tėvu mūsų vyskupu. Ir visais vyskupais, kad jie šventosios dvasios globojama, tikėjimo ir meilės vienybėje auktų ir klestėtų, kol vėl ateis viešpats. Tave melčiame, išklausyk mus viešpatie. Maldaukime viešpatį Dievą už visą pasaulį, kad visi žmonės, būdami vieno kurėjo ir tėvo vaikai, be rasės ar tautybės skirtumo, suprastų esą broliai, seseris ir nuoširdžiai siektų Dievo karalystės, nes ji yra taika ir džiaugsmas šventojoje dvasioje. Tave melčiame, išklausyk mus viešpatie. Dieve, tu savo apaštalams davei šventąją dvasią ir norėjai, kad jie ir jų įpėdiniai perteiktų ją visiems tikintiesiems. Išklausyk mūsų maldas ir suteik malonę, kad tai, ką Evangelijos skelbimo pradžioje įvykdė tavo kilnę širdiškumas ir dabar per tikinčius širdis pasklistų. To prašome per Kristų mūsų viešpatį. Amen. Šviesa ateina
Melskitės, broliai, seserys, kad visagalis Dievas Tėvas maloniai priimtų šią mano ir jūsų auką. Priima tavo rankų šią auką, tegu įteikia jam garbę ir šlovę, o mums ir visai bažnyčiai dvasinę naudą. Maloningai priimk viešpatie savo žmonių troškimą, tobulai supanašėti su Kristumi ir drąsiai jį liūdyti, semiantis jėgų iš atpirkimo aukos, kurie jis nupelnė, kad šventoji dvasia į mus ateitų. Jis gyvena ir viešpatauja per amžius. Amen. Viešpats su jumis. Ir su tavimi. Aukštyn širdis. Keliame į viešpatį. Dėkokime viešpačiui Dievui. Verta ir teisinga. Tikrai verta ir teisinga, reikalinga ir iškaninga, visur ir visada tau dėkoti. Šventasis viešpatė visagali tėvėm šinasis Dieve, per mūsų viešpatį Jėzų Kristų. Jis į dangaus aukštybės įžengęs ir tavo garbėje būdamas atsiuntė mums tavo įsūnytiems vaikams pažadėtąją šventąją dvasę. Todėl mes draugės su visa angelų bendruomenė maldingai dabar tave išpažįstame ir norime tau per visą amžinybę giedoti. Šventosios dvasios gale, pašventink šias atnašas, kad jos mums taptų mūsų viešpaties Jėzaus Kristaus kūnu ir krauju. Kai savo noru turėjo būti kančiai išduotas, jis paėmė duoną, dėkodamas ją laužė ir davė savo mokiniams tardamas, imkite ir valgykite jos visi, nes tai yra mano kūnas, kuris už jus atiduodamas. Lygiai taip po vakarienės jis paėmęs ir taurę vyno, vėl dėkodamas davė mokiniams tardamas, imkite ir gerkite iš jos visi, nes tai yra taurė naujosios ir amžinosios sandoros mano kraujo, kuris už jos ir visus išliejamas nuodėmėms atleisti, tai darykite mano atminimui.
tikėjimo paslaptis. Mes skelbėme viešpatį tavo mirtį ir išpažįstame tavo prisikėlimą, laukdami tavęs. Minėdami jo mirtį ir prisikėlimą, mes tau viešpatį aukojame gyvenimo duoną ir išganymo taurę. Dėkojame tau, kad pašaukei mus tarnauti tavo akivaizdoje. Karštai maldaujame, kad mus Kristaus kūno ir kraujo aukos dalyvius šventoji dvasia sutelktų vienybėn. Atmink viešpatie savo bažnyčią plačiajame pasaulyje, ugdyk joje tobulą meilę, globok mūsų popiežių Pranciškų, Čikagos kardinolą Blažiejų, jo pagalbininkus vyskupus, Lietuvos vyskupus, vyskupą Rimantą Norvilą esantį su mumis ir visą atpirktąją žmoniją. Atmink mirusius mūsų tikėjimo brolius ir seseris, kurie užmigo su viltimi prisikelti ir visiems tavo malonėje baigusiems žemės kelionę, leisk išvysti tavo šviesų į veidą. Pasigailėk meldžiame mūsų visų, globok ir laimink šiandien sutvirtinamuosius, sutvirtinimo tėvelius, šeimos narius, visus šios susirinkusius, taip pat prašome taikos ir teisingumo pasaulyje. Ir leisk mums draugę su šventaja Dievo gimdytoje, mergelė Marija, su šventuoju Juozapu jos sužadėtinė, su palaimintaisiais apaštalais ir visais šventaisiais turėti dalį amžinajame gyvenime ir garbinti tave bei šlovinti per tavo Sūnų Jėzų Kristų. Per jį, su juo ir jame, tau visagali Dieve Tėve, su šventaja dvasia, visa garbė ir šlovė per amžius. Amen. Stojame. Visi kartu kreipkimės į dangaus Tėvą maldo žodžiais, kuriuos mums perteikė mūsų išganytojas Jėzus Kristus. Tėve mūsų, kuris esi danguje, tesie šventas tavo vardas, te ateinie tavo karalystė, tesie tavo valia, kaip danguje, taip ir žemėje. Kasdienės mūsų duonos duok mums šiandien ir atleisk mums mūsų kaltes, kaip ir mes atleidžiame savo kaltininkams ir neleisk mūsų gundyti, bet gelbėk mus nuo pikto. Gelbėk mus viešpatie nuo visokio blogio, suteik ramybę mūsų laikams, gailestingai padėk, kad mes išnorėm išvaduoti ir nuo neramumo apsaugoti, su palaiminga viltimi lauktume mūsų išganyto Jėzaus Kristaus ateitimo. Tavo valdžia ir galybė ir garbė per amžius. Viešpatie Jėzau Kristau, tu savo apaštalams esi pasakęs, aš palieku jums ramybę, duodu jums savo ramybę, žiūrėk tad ne mūsų nuodėmių, o savosios bažnyčios tikėjimo ir suteikia žadėtą ramybę ir vienybę. Tu gyveni ir viešpatauji per amžius. Amen. Viešpaties ramybė visada te lydi jūs. Te lydi ir tave. Palinkėkime vieni kitiems ramybės. Thank you.
Štai Dievo avinėlis, kuris naikina pasaulio nuodėmes, laimingi, kurie yra pakviesti į avinėlio puotą. Viešpatie, nesu vertas, kad ateitum į mano širdį, bet tik tarti žodį ir mano siela pasveiks. Šventą komuniją pirmieji tegul priima su visieji, visi stokime po du čia.
Melskimės. Šventąją dvasę sutvirtinęs, savo sūnaus kūnų ir krauju pamaitinęs, viešpat ir toliau lydėk tikinčiosius savo palaimą, kad jie įveiktų visas kliūtis, šventumu darytų garbę bažnyčiai ir meilės darbais ją pasaulyje platintų. Prašome per Kristų mūsų viešpatį. Amen. Man belieka dar kartą pasidžiaugti, pasveikinti jūs visus, kurie šiandien priimėte šventosios dvasios ženklą, dovaną. Didžiuokitės to, džiaukitės, būkite tvirti, kaip ekscelencija vyskupas sakė, nepamirškite tų dviejų svarbių žodžių, ramybė jums, nesvarbu, kas bus situacijoje. Yra gražus posūkis, kaip sako, kad valtis niekada neskęsta, kai aplink ją yra daug vandens, jis skęsta tik tada, kai vanduo patenka į vidų. Tad žinokit, kad jums yra Dievo stiprybė ir ta ramybė ir Dievo palaima jūsų dienas tevydė. Noriu priminti ir taip pat dėkoti visiems, kurie meldėtės, globojote šios vaikus. Ir noriu priminti taip pat, kad išėjimo procesijos nebus po vyskupo palaiminimo iškilmingo. Čia nebuvo užsakęs to. Šalia ligoninė pati intensyviausia. Jo, sergantį kažkokį veržinį vargšą. Po vyskupo palaiminimo visus sutvirtintuosius, kad tik tai pakviesime padaryti nuotraukai ir teiksime dovanėlę. Čia priekyje grinai. Turime profesionalų fotografą, kuris galės tą padaryti. Jeigu jūs patys su savo iPhone'ais taip pat galite. O po to visi nueisime į parapijos salę, trumpąją agapę, pabendravimui, nes krikščionys turi tokią tradiciją, kad po visko dar pabendrauja, bus proga asmeniškai susitikti su vyskupu ir tarti žodį. Tad nebus išėjimo procesijos, reiškia, ir bus palaiminimas, fotografija, įteiksim mažą dovanėlę ir tada eisime pabendrauti į salę. Dieve laimėtų. Štai pat prisidedu prie klebono kunigo Jauniaus sveikinimų ir noris išplėsti tuos sveikinimus ir į šeimos narių tarpą, visiems sutvirtinimo globėjams perduoti, visiems artimiesiems, draugams, pažįstamiems, visiems jums tebūna ši diena gražia švente, nes tos Dievo dovanos, kurios teikiamos, jos kartu yra ir švenčiamos. Tai susitikimas su Dievu mums yra ypatingas momentas, džiugus, viltingas, nešantis džiaugsmą ir ramybę, ir tai yra tokie šventai būdingi dalykai. Dabar nuoširdžiai teikiu ganytojo palaiminimą, specialų palaiminimą šią sutvirtinimo progą. Telaimina jūs ir maloningai nesaugo. Visagalis Dievas, Tėvas, kuris atgimdė jūs iš vandens ir šventosios dvasios ir padarė savo vaikais. Amen. Telaimina jūs ir savo malonėte stiprina jūsų tikėjimą. Vienatinis Dievo Sūnus, kuris savo bažnyčiai pažadėjo, nuolat pasiliksančią tiesos dvasą. Amen. Te laimina jūs ir į Dievo karalystės džiaugsmą, te nuveda šventoji dvasia, kuria paštalų širdis uždegė meilę. Amen. Te palaimina jūs visagalis Dievas, Tėvas ir Sūnus ir šventoji dvasia. Amen. Te lydi jūs viešpaties malonė, ramybė ir džiaugsmas. Dėkojame. Я на, на обрекался.
Supratome, užteks kentėt, pradėkit džiaugtis.